Ačiū, aišku, pirmiausia, noriu pasveikinti žaidėjus, gerbėjus, taip, vėl tikrai nebloga atmosfera, patinka mums jausti tą pagalbą iš žiūrovų. Dabar apibendrinant rungtynės, tai kaip ir atrodo kontroliuojam tas rungtynės nuo pat pradžių, bet tikrai nesijautėm ramiai, taip galiu pasakyti, tikrai Šiauliai žaidžia labai laisvą krepšinį, paskutintas dvi rungtynės, aišku, iškovojo pergalės ir svarbias pergalės ir šiandien atvažiavo geros nuotaikos, tai mums buvo tikrai svarbu mesti tą kovą, nežiūrėti turnyrinį lentelę, kilintoj vietoj yra, nes mes, kaip sakau, žinom, kad pajėgumas yra didesnis tos komandos, negu rodo pergalių pralaimėjimų balansas, tai buvo labai svarbu tas toksai užduotas tonas. Ir tikrai šiandien labai, labai neblogai jautėmės, ypač pirmai pusėje greitam polime. Tikrai daug, daug pigių taškų, to, ko mes norim, ko mes ieškom. Aišku, žygis Kučas mum įnešė kovą dėl kamolių ir neatsimenu rungtynių, kada mes laimėjom kamolius. Tai 40-35 laimėti kamoliai, paėmėm 10 polime, kai leidom paimti 7 varžovą, tai tikrai geras rezultatas, nes matėm tiek rungtynėse su Prienais, tiek su Utenos Juventusu, kaip Šiauliai dominavo po krepšių, kiek kartojo šansų, tai mums buvo labai svarbu tas. Išskyrus, jeigu Antaną Udrą paėmus, kuris atkovo 5 polime kamulius, kurie praktiškai visi virto taškais, tai buvo tikrai neblogas darbas po krepšių. Ir vėlgi, ir gale, manau, šiek tiek tas ne koks dalykas, kad atsipalaidavom. Šiek tiek, gal pradėjom žaisti dėl taškų ir daugiau koncentravomės į polimą ir leidom tokią mažą intrigėlę Šiauliam sukurti, kur iš tikrųjų reikėtų to vengti, bet kokiu atveju, kaip sakau, dabar yra pergalė, turim laiko vieną dieną atsipūsti ir paskui ruošimės sekančiam rungtynėm su Dzūkais. Treneris Kučas skundėsi, kad Prancūzijoje jį vidurio polėjų vertė žaisti. Dabar vidurio polėjų žaidžia kaip nieko, ne? Aš manau, kad jeigu reikėtų visą sezoną žaisti, tai turbūt, bet matom, irgi ir jam sunku, ir kas liečia gynybą, ir ne tik, kad sunku dėl žaidžiant penktoj pozicijoj, bet būnant naujam žaidėjų komandai, nu, yra sunku prie taisyklių prisitaikyti, dar kažkas išlikė iš Prancūzijos, kažkas išlikė iš turbūt Lietkabelio, kaip ten turėjo gintis, tai kaip sakau, sunku, bet mes tikimės, kad Tomok buvo pakankamai greit atsigaus, žygių nereikės žaisti toj pozicijoje ir pasistums į ketvirtą poziciją. Kaip matom, mes trečioj pozicijoje visai neblogai mums sekasi tiek Tomo Lekūną, tiek Vytą Šulskį išnaudoti, tai mums čia kaip pridės. Bet sakau, dabar tikrai koncentruojamės apie to žaidėjus, ką turim ir žygis turi kentėti, bet jeigu tokia statistika bus 20.9 kamuoliai, kodėl nežais penktą, ne? Treneri, atrodo, antras raundas jums pavyko su Legionieriais, ne skirtingai negu Šiauliams? Nenoriu prisišnekėti, žiūrim į rungtynės iš eilės, kad gerėja rezultatai jų, tai džiugina, yra dalykų, kurie neramina, tai ar ten tikri gynybos momentai, ar kažkokie sprendimai polime, bet kaip sakau, tikrai nenoriu išskirti ir jeigu atsiminsit mano interviu, kai buvo Lensas ir Justinas, nu mes niekada nenurašinėjom ant tų žaidėjų, ar jie blogiau sužaidžia, tai ir nenorėčiau girti šitų žaidėjų, kai jie geriau sužaidžia, nes kitos rungtynės, kita istorija. Mums svarbu ir kas svarbiausia, kad būtų panašų skaičiai, tai yra 5 žaidėjai virš 10 taškų, keli žaidėjai arti 10 taškų, tai reiškia pas mus iš skirtingų padėčių, iš skirtingų pozicijų gaunam naudą polime. Tai mums tas yra svarbu, mes žinom, kad ant vieno, ant dviejų žmonių pastatyti žaidimo negali, mums reikia visų naudos, tai dėl to ir džiaugiuosi, plus aišku laukiam ir Žvigurso grįžimo, tai vėlgi daugiau žmonių rotacija, aišku apmažės kažkam laikas, bet tikimės dar didesnį intensyvumą rodyti. Šiek tiek buvo toks lengvas šokas, kai šiandien ryta per pamėtymą mūsų pagrindinis žmogus Benas Griciūnas gauna traumą. Na kažkaip lygtai turėjom laiko, buvome Palangoje, ruošėmės, čia žaisim, čia tą darysim ir kažkaip reikėjo, net be treniruočių, be nieko reikėjo pakoreguoti. Tai aš varžybose mačiau, nu daugiausia tokio ir mačiau tokio savitarpio supratimo trūkumas, kad mes įpratę taip, čia šitas toj pozicijai, žais šitas toj pozicijai, turėjome leisti, kaip sakyti, ne visai numatytose vietose žaisti.
Ir aišku, jie yra profesionalai, turėtų sužaisti, čia nieko naujo nėra, bet nesigavo tokio sklandaus žaidimo, tai dėl to tokios rungtynės man negražios, kad čia sakė žiūrovai, kad gražios, vat, atkakliai, nu, vietiniam aišku gražu, nes jie laimėjo. Taip kad kažkokio netikėtumo nėra. Pasvalys neblogai žaidžia, užsieniečiai gerai įsijungia, kaip sakyti, ryškiausi žmonės. Mūsiškiai turėtų sužaisti, bet tikrai nesužaidė, kaip tikėjosi, taip kad toks rezultatas. Treneri, buvo porą minučių išėmėt ir Vaitkų, ir Udras sėdėjo ant suolo, nelabai tikėjot jau pergalę, kad lyderiai Nežaidė taip, kaip reikėtų. Vaitkus buvo rezultatyvus, bet anksčiau, bet tai, kad mes prisivijom iki 9 ar 8 taškų, lyg tai liko 3 minutės, galima žaisti, tai kad kelis kartus jisai suklydo labai taip akivaizdžiai. Ir man skundėsi, kad nelaiko kojas. Taip, tai ką žmogų dabar negalima laikyti, kad reikia apsiginti pirmiausia, jeigu norim mes sugrįžti. Kelis kartus paspaudėm 2 kamuolius, jam perima viskas gerai, bet jeigu paskui labai lengvai leidžiam įmesti, tai irgi negerai. Tai turim mes tų žaidėjų, tai kodėl aš turiu neleisti kitus. Treneri, legionieriai kažkaip nelabai uždžiugina nelabai. Šį sezoną, ar ne? Nelabai. Kažkaip nesiseka su jais, ar ne? Nelabai. Pritariu ir pasakau, kad nelabai, nu, matyti, čia yra tokia loterija, ne visada pasiseka. Pernai viskas atrodo buvo gerai, ar ne? Šiemet nėra taip. Nu, taip, kol kas nėra tokio žaidimo, kaip norėčiau, už liktai per treniruotės kažkas tai gaudosi, kažkaip nori. Noris tikėti, kad vat, vis sekančios varžybos, vis treniruotėse neblogai, sekančios sužais, vat, ateina tos sekančios ir vėl negerai. Nu, mūsų kantrybė nebegalinė, kažką tai darysim.